Va, kokie čia puikūs vaizdeliai. Lanzarote'je. Važiuojant į Arekifę. Iš Playa Blancos. O, ten kokia dalina. Čia augina kažką, tai jau pajodė viskas. Va, tokia panorama. Buvo čia sunku sustot, bet radau vis tiek kur. Stop. Kalniukas. Slidėm gerai būtų čia nuo kalno. O, čia dar koks vaizdelis. Važiuojant link Arekifės. Lanzarote'jos sostinės. O, ir laukai kokie. Slėniai. O čia Atlantas. Tokie vat vaizdeliai.